Sveiki, sveikučiai, mano mėly bičiuliai. Žadėjau, kad kažkas bus kitokio biški kontentų, bet pasirodo geresnis kontentas atsikėlė į dar vieną savaitę. Turbūt biški filmuosiu aš, biški kažkas pafilmuos. Kažką va čia turim šalia. Žinokit, jisai visus mano pinigus iššilpė šitas žmogus. Jeigu aš bankrutuosiu ir nusižudysiu, jisai bus kaltas. Atsiminkite šitą veidą. Ką mes turim šiandien? Pirmadienį, palaukit, dabar yra 1 valanda. Kur mes važiuojam, Danai? Įrankiu. Nu, tai ką aš sakau, ir vėl leist pinigus, kurių nėra. Labai tikiuosi, kad kažkurį pirmadienį prisijungs ir sakysiu, oi, kai viskas smagu, šaunu, pinigų yra, visko yra, kažkas gero. Kol kas taip nėra. Tai atrodysim biški gal daugiau biški proceso. Reikia su to kamerą daugiau vaikščioti, aš pastebėjau, bet visko nespėjau. Tai ką, važiuojam įrankiu mes, važiuojam detalės vienos automobiliui, tvarkome servizą, atvažiuoja rytoj keltukas antras, bus servizo paslaugos pas mus, vat ką ir minėjau, viskas švaru, gražu, legalu, kaip sakoma. Susitvarkėm firmas, atsidarėm ką, kur, kam, ką reikia ir teiksim kažkas servizo paslaugas. Tai vad galėsit kreiptis, rašyti man Instagramą mano, Alan Hub, arba skambinti mano numeriu. Jis bus prisektas kažkur, va čia, va gal šonė priseks, arba virš manęs priseks. Ir kažką, manau, susitarsim. Kainos adekvačios, darbai visi bus atlikti be jokių apgaulių, be nieko. Kol kas važiuojamės įrankiu, turim baltą gražią žiemą, va galim jums parodyti. Esam privačioje aikšteliai, galim šaut burnautą. Tik yra viena maža problema, kad šitą Mercedes'e nesuprasti, kaip atjungdant ir praslydimą. Tai burnauto mes nešausim, bet jeigu nupirksim kokį BMW, būtinai parodysim jums, kad galima ir reikia šautą burnautą. Nes pamačiau, ten visi youtuberiai kažkur daro ir privačioje aikštelė lyg ir nieks mums nieko pasakyti negali. Pirma stotelė pas mus. Topo centras. Einam spausdintuvą pirkti. Reikalingo, nu dar pažiūrėsim, reikia kažkokį kompiuterį įsigyti. Prisijungsim prie antros stotelės. Būkite labai atsargus kely, nes labai slidu pas mane naujo žieminės minkštos padangos. O stabdo tai taip kažkaip, nu nežinau, papačia turbūt kažkoks slidukas jau darosi. Nu ką, jau kaip ir matot, vis tiek dar sninga, dar bet tamsu yra. Ką mes darom? Pietaujam, kokie mūsų pietai silpni. Bet vėl ten pripirkta visokių laptopų, šmopų, spausdintuvų, pilna bagažinė. 4 taškai važiuoti, pinigai išleisti, važiuojam į servizą, pavalgom kebabą ir važiuojam toliau dirbti. Gal dar kažkas šiandien parodysim. Vat ir ką jums nufilmuot, vat neina vis laik lakstyti su tą kamerą ir viską rodyti. Bet vat ką galiu, tą parodau. Tai ką mums skanaus ir iki pasimatymo. Nu ką, bičiuliai, gal kontentų biški kažkokio, ne? Vis tas pats pirmadienis, vis kažką dirbam, vis kažką darom. Ką mes darom? Ogi vis su Audi kariaujam. Su Audi mes kariaujam dėl to. Kariaujam su Audinė. Su mūsų gera Audinė, vis dar negalėsiu dėti pardavimus, nes vis nesutvarkyta, dar vis trauka. Ir va, lyg kažką dar naujo padarė. Einu, trauksiu biškį Mercedes'ą kažką. Ką tik pas mus snygo gybais visą dieną, jau dabar pas mus lyja. Biškį noriu patraukti Mercą. Testuosim Audi, pažiūrėsim, gal kažkas pagaliau kažkur susitvarkė. Labai norėtųsi, kad sutvarkytų. Būtų galima jau dėti į skelbimus, kaip tik dabar pats tas oro kvatro pardavinėt. Va, išvažiuoja Audelė. Opa. Audi nuvažiavo be manęs į test drive'ą. Bet jau gal kaip ir atsigavo. Karočią Audi test drive'ą be manęs išvažiavo. Galvojau, kad aš darysiu test drive'ą kartu. Mechanikas pats nuvažiavo prasiliekt, prasitestuot. Servizė, ką čia šiandien turim. Šiandien keitėm stupicą ir guolį Mercedes'ui CLS-ui. Pakeitėm stupicą. Laukiam naujo guolio, nes senajam guoliui Hana. Tai keičiam draugų žmonai, va padedam. Nes mus nenutiko nelaimė, subirėjo guolis. Užlaužė net stupicą, nu ten ilga istorija. Reiktų Kadenčikas jums paaiškintų, daugiau jisai mechanikas negu aš. Ką rytoj pas mus atvažiuoja antras keltuvas. Va čia pasistato. Tai va ten, kaip mato, tas vienas, rytoj čia statysis antras. Reiks plius minus įsivaryti Audinę, pažiūrėti, kurį vietą geriau pastatyti. Kad ir va čia dar mašina užvažiuotų. Ir ten va keltuvas atsistotų. Tai va tokie pyragėliai pas mumis kol kas. Viskas procese, viskas vyksta po biškį. Servizas apsikrauna reikiamais daiktais. Nu, toj paklausim. Nu? Мне кажется, что-то слабо. Aha. Vienas pas mane rusakalbis darbuotojas, kitas lietuvis. Tai bandysim pažiūrėti, kas čia gaunasi. Nu, saugumas pirmoje vietoje, kaip sakoma. Tai bandysim to kažką. Tai bandysim pažiūrėti. Не. Не. Ну как-то
Slyskavata, ne? Karočią, trauka kaip ir neatsirado lygtais, kadangi pas mus yra galimybė paprašyti biškį saulių, privati aikštelė, pabandysime tai padaryti. Nu ką, biškį driftą ir mes mokam. Gerai, mes to galvosim, ką čia toliau daryti su ją. Nu ką, davėm biškį prasracą mašinėliai, minimaliai, bet kažko vis tiek ne taip jinai važiuoja, kaip jinai turi važiuoti. Tai vat įdomu, ką čia reikia mums daryti su ją. Kažką vat negalim surasti problemos. Bandysim vėl kažką ieškoti, nu ką daryti, nu. Vis tiek reikia išsiaiškinti, kas su ja ne taip. Turim šiandien veiksmo biškį, o veiksmas toks. Atvažiavo antras keltukas. Statysimės. Va čia turbūt statysimės, ne Danai, kur statysimės? Antrą keltuką. Ką? Čia turbūt ir statysim. Čia ir statysim? Jo, dar biškį pakoreguosim, pažiūrėsim, ar... Bet matai, čia nuolydis biškį yra. Tai išlygint, tai iš karto jam sakiau, kad nebus kaip su to. Pasakėjo, ne? Bet gal kai jie išsikrauso, ne? Išvarys mašiną. Tai reikia varyti mašiną, pasižiūrėti plius minus. Tai va tokie va piragai. Statosi keltukas. Šiandien pasistatys kažkaip. Kol statysis, ką darysim, ką dirbsim, kur, kas, kaip, ką. A, mes turim su tavim darbų, reikėtų pasijungti kompą. Pasižiūrėt, pasirašėm sutartį su Intercars iš Marsas ir taip toliau. Tai va, tai tokie vat piragai kol kas. Kol kas tokie piragai. Va apie ką Danas kalbėjo. Lentą subraižė gražiai. Va, man jau čia patinka. Va, tik reiks su juo pasikalbėti ir jis jau supranta, ką reikia daryti. Biškį pasibaram kartais, ne? Žinoma, nu, bet kitaip nebūna. Namų be dūmų nebūna. Tai va, tai tokie va piragai kol kas gerai, paskui gal dar pasijungsim. Laukiam, kol čia nusikels viską, pasidarys. Procesą supratot, ne? Nelabai turbūt bus įdomu čia žiūrėti. Nu va, vyksta primatavimai keltuvo. Vyksta primatavimai, įsivarėm audinę. Tai kaip ir gerai, va dar ir vietos sutaupom. Ir vietos dar vienai mašinėliai. Tai turbūt viskas gerai, ne? Vyksta primatavimai, žiūrim, ar šitas vat nemaišys daiktas, bet gal nemaišys kažkaip. Nu tai ir viskas, turbūt viskas, ne? Šaunamės į čia ir viso. Ten jau vaikščioti visur vietos užtenka. Nuspręsta. Gręžiasi čia. Tai va, mašiną išvaryti turbūt reikia. Gerai, mašiną išvaram. O mes einam toliau čia biškį. O mes einam čia prie kompo biškį. Kompiuteris užmygęs ir vėl įsijungęs. Ačiū Dievui, tik užmygęs. Nupirkom Lombardę kompiuterį. Tai iškart lizdui chana, aš jau norėjau perlaužti ir išmest. Tai va, žiūrim Intercarsą, ką gerą turim, kas kur, kas kaip. Nu ir pabiškį darbuojamės. Vakare važiuosim žiūrėti automobilio, tai prisijungsim turbūt ten, arba gal dar čia bus kažką, parodysiu paskui, kaip prisigręš keltuvas ir panašiai. Tai kol kas iki pasimatymo. Ką, atviras klausimas. Audi A4B7, kur turim kvatrinę mechaną. Vienu žodžiu negalim su turbais, aišku, dėl nepačiam. Tai vat lyg susidariau su žmonėmis dabar. Šrotę, karočią nusipirkau. Turbiną visą su visų valdymu, bet man reikia tik valdymo. Nu, bet valdymo kaina tai čia ta pačias, kad tik ir turbina eina. Jau man bloga šiandien, jau noriu įsivemt. Ir nuo tos audinės jau noriu įsivemt, tai tikiuosi, kad viskas bus gerai. Susidariau, kad jeigu netiks man tas valdymas, kad atvešiu grąžinsiu su visų turbiną ir kad žmonės priims. Tai tikiuosi taip ir bus, pyktis nereikės, visi draugiškai gyvena, važiuok Bolt Food'e greičiau. Tai va, tai važiuoju į servizą, žiūrėsim, kas tam pasikeitė, keltukas lygtais pasistatė, kažkokie darbai kažkas kažkur vyksta, bet jau buvo net supykinę nuo nervų. Tai nestovėjau, laukiau, ten žiūrėjom, gilinamės, ten hebra žiūrėjo, aš čia su jais laukiau, čia tas, anas, nu tikiuosi, kad viskas bus gerai, audinė pagaliau važiuos, bus galima audinį gal netgi technikinį pereiti, bet tvarkyti ją iki galo, kad žmonėms viskas būtų gerai. Problema yra valdyme. Ir sakau, tų valdymų čia jau obučina lyga. Tikiuosi, kad viskas bus gerai. Detalė nupirkta, važiuojam aiškintis. Ten jau prisijungsim, paskui prakomentuosiu, viskas tiko, patiko, ar nieks netiko ir vėl man pykins mane net nuo visko. Nu ką, grįžom į servizą. Denčikas jau BMW reguliuoja kažką čia. Ką čia reguliuoji? Nu va, tavo keičia tvarko. Keltuvas jau stovi savo vietoj. Bet judint galėsim tik tai jau rytoj maždaug plius minus. Reiks dar elektrą pasijungt. Ką toliau čia turim? Toliau turim. Mersas vienas išvažiavo. Danas įvažiuoja į keltuvo vietą. O mes varysim žiūrėti turbiną. Nupirkau. Aiškinsimės įvažiuos. Jinai pagaliau Audi ar nevažiuos.
Va, užlėkė kitas aparatas. Viskas, vartai užsidaro. Oi, pavargau. Karoči, ir ką, einam aiškintis problemas audinės. Tikiuosi, kad problemų įsispręs. Turiu turbiną va nupirktą, toj duosiu. Oi, blemba, nešam turbiną, nešam, paaiškinsim, kur ko negalima daryti, kad neprisidaryt bėdų. Gerai, kol kas atsijungiu. Nu va, kas pas mus vyksta dabar? Vyksta tai, kad vežam atgal grąžintą turbiną. Pati turbina iš vis turi belė kokį šleifą, ne ten bloga. Aš mačiau, kad yra šleifas, bet negalvau, kad ant tiek ten viskas blogai. Tai vežu atgal, ačiū Dievui, kad priims ir kad nereiks kipišuot su tai žmonėm. Bandysim dar ten kažkokį kelią, kad užpūsti tą turbiną. Jeigu nepais, tai tiesiog pardavinėsim vat, su tokiu defektu, kad nėra traukos, kad kažko nepučia turbiną ir tiek vienu žodžiu. Ir šitą uždirbsim kažką mažiau. Aš jau mano tos Audi bloga, viskas, aš jau man galvą skauda pykint varą, viso, aš jau nebenoriu jos nei tvarkyti, nei daryti iš čia prakeiktą mašiną. Tai tiek tų naujienų, karoči. Važiuoju, va pasiimu dabar Bernardą, susiskambinau, nes važiuosim žiūrėti pirmą automobilio šių metų. Jau netoli esu Bernardo, pasiimu Bernardėlį ir važiuosim žiūrėti automobilio. Kamščiai belė kokie, nes turim be 18,5, turim didelius kamščius, naglus vairuotojus. Mes nebūsim nagli, mes padėkosim viską. Tai važiuojam, paimam Bernardą, važiuojam duodam detalę, bandom spėt ir važiuojam prie šių metų pirmo automobilio. Labai tikiuosi, kad ten viskas bus bolėmien ir mes jį nupirksim, jis ten turi defektų, kad susitarsim kainą ir mes jį įsigysim. Nes kol kas viskas labai liūdna. Tai tiek kol kas. Iki pasimatymo vėliau. Ką, atvažiavam prie automobilio su ribetom. Opa, bitkoinas nusileido iki 94 000. Skambina moteriškiai. Atkreipiame dėmesį, kad jūsų renkamas numeris nuo kovo 1 nebereikia. Pakeiskite 8 į 0 arba +370. Nereikės jau mums po kovo 1 šito numerio tikrai. Tai nekeisim. Kur šį dabar namas, blemba? Čia darželis kažkoks. Alio? Žiūrėkit, aš čia kaip ir privažiavau, o čia priešais darželį gal kažkur? Nu jo, panašiai. O į kiemus reikia važiuoti ar ne? Ar ne prie kelio čia stovi? Ne, reikia į kiemą. Į dešinę, jo? Priešais darželį bus įvažiavimas. Ai, jo, gal va čia liktis kolega kažką pamatė, tai to bandysim privažiuoti. Gerai, galite išeiti lauką? Išeiti. Jo, gerai. Supratau, sakai, nauji metai, bet niekas nesikeičia, ne? Problemos likusios tos pačios. Ką? Šitą. Sedanas čia? Bet čia išeina, van visas kaimas. Tu, Robertai, saugosi mašiną, gerai? Žiūrėk, kaip visi išlindo žiūrėt prie lango. 20 žmonių. Tu, Robertai, saugosi Mersą, jeigu ką. O mes čia kažką bandysim pasižiūrėti, tada test drive bandysim pasidaryti. Palauk, šitą apšį mašiną? Nu šitą, ant automato. Čia kažkokia mama, tipo kažkada parduoda. Tu mane filmuoko, ne tą velnį, nu, ne tos vėjus. FCH 07, šitą. Galėtai? Tai tu nevaikšti paskui mane. Nu tai pažiūrėk, čia kokia čia šūdų krūva ta mašina. Viskas čia gerai, jo. Labą dieną. Labą dieną. Labai. Kaip sekasi? Normaliai. Ar viskas gerai? Jo. A čia savo mašiną parduodat, iškart paklausiu. Savo. Jūsų vardu dokumentai? Taip. Jūs įkūrinai? Jo. Gerai. Kodėl parduodat? Todėl, kad su vyru skiriuosi. Su vyru skirėtės? Parduodu dėl... Ai. Nu, labai geras. Nepatiko? Ne. O pažįstat mano vyrą? Ne, nepažįstu. Aš tik spėju. Ai, spėjat? Aš manau, kad nespėjat. O čia raktelį kažkur įkišti reikia, ar kas čia darosi? Laukit, biškį duokit. O ko čia nieks nevyksta? O. Oi, čia kai dega. Gal turi nieko, gal tu man tai pasisamdyti iš tikrųjų, Bernardai? Tai kas pas jie dabar traukos sakė nėra, jo? Nežinau, sakė, kad nėra. Ai, tai jūs pati nevažinėjot su ja? Jau mėnesį nevažinėjau, Baltarusiai buvau išvažiavus. Bet nevažinėjau, paskutinį kartą kaip važiavau, tai jinai kaip sustojo. Sustojo? Nu, kaip sustojo, jinai važiavo ir vaik trukčiojo visą laiką. Aha. Nu, bet po to kartą aš ir nevažinėjau. Čia, nu taip, bandžiau kiemę, bet... Daryk kapotą. O, Robertas tokių turės triperių, ne? Ne vieną. Ne vieną? O kačerga? Robertas pas mus specialistas. Sveiki. Kas ką duoda? Nu aš klausiu, kas čia duoda. Kas ką duoda, nesupratau. Variklį žiūrim, žinokit, čia nieko neduoda. A? Ten, ne? Žinai, ką, antifrizo yra tas tapalas, Robertai, čia galima atsakinėti žiūrėti prieš karnę? Nu tai žinoma, reikia dizelį pažiūrėti. Jis priklijuotas, o, bet Robertas jėgų turi.
Ką, tepalų yra kažkokia. Gerai, Robertai, pabūk tu čia. O mes važiuojam, prasivažiuosim, Bernardai. Mes čia biškį pabandysim, nors pirmyn atgal pavažiuot. Neišvažiuosi. Kaip jinai čia važiuoja. Čia dizelio vapšė nulis. Bernardai kažkaip. Šviesa nedėga, čia svarė, ne? Šitą moteris. Šitą? Kur tai bandė apgautą, ne? Jo. Ten tas obelis nemoka geresnis. Šitą triperį, ne? O čia įmanoma per apačią, ne turbūt? Žiūrėk, matėjau, koks vairas sukandžiotas. Šiek čia parduot. Čia turbūt netraukos nėra. Tai turbūt, kad nėra, man kažkas sakė, ten trauka, dar kažkas dingsta. Čia turbūt dėžiai. Dėžiai ragasi, ne? Gali būt trukčiot pradėjo sakyti. Bet tai gali būt, kad ir šitas kažkas gal su purkštukas ar su kažkom. Įmanoma. O, bet žiūrėk. Trauka, tačiau valė naktį savo. O tai kas čia su jie sakė, negerai. O. Čia su dėžė bus, ne problemos. Dieve, koks. Dieve. Tai čia viso, dėžė ragas. Viso nebevažiuoja. Per kur? Zaibys, jasno. Tai netraukos čia nėra, o dėžės nėra. Tai čia toks triperis, kiek čia žydot 400? 5? Kas su 500 darytų žį? Čia į dešinę, seni? Šrotą pridot. Šrotą pridot? Tai kiek šrotas užduos? Nieko. Reali kaina šitą automobilį davažiuoti iki Vilniaus 500 eurų. Jo. Galima bandyti čia dar pasirimantuoti, dėžę pakeisti. Vairą pakeis daug, čia kokiais reikia farą, tas senas. Kad čia būtų tik tas defektas vienas, dažesnė Aš nebūtų. sakiau, čia tas opelis tokio patos, Tu nemelavai, čia ta moteris. Karočią. Tokios pat būklės buvo, ne? Stovėjo turbūt vietoj tos bulkas. Jo, aš matau, kad čia. Viskas aišku. Ką, nemilauka. Tai čia dėžės defektas pas jūs? Nežinau, vakarą keičiau ir filtrus ir... Ne, tai aš jums aiškinu, kad čia dėžės defektas, nes, mes išvažiavom ir iš karto avarinį jungė, paskui perkuriau jinai vėl, bet, čia dėžės defektas, čia trumpai ir aiškiai. Kiek jūs čia vertinate savo automobilį? Tai ten, kas sakė, tai čia nesąmonė sakė, čiagi, ragas šitam tai mašinai, nepaisant tų visų apdaužimų, farų ir taip toliau, yra dėžės defektas, čia didžiulis defektas. 500 galiu aš jums pasiūlyti iš Roto. Tai jo, tai čia daugiau nėra už ką mokėti, tai čia dar iki Vilniaus. Čia kas, varikliai gal apardyti kažką, tai langus išdaužyti ir į metalą išvežti. Čia Šrotas čia. Jo, dėžė kainuoja čia šitą automobilį tiek, kad čia net daugiau negu jūs norit, pavyzdžiui. Niekas čia jos nekeistos dėžės, tai čia 100%. Ne, žinokit. Čia, žinokit, gerai duodam, grinai, tiesiog mes patys galbūt darydėsim iki kažkur. Ne, tai čia kiek defektų padaug man. Čia vien tik kiek, čia ta prasme, nei čia kėbulo kažkokio yra, nei čia ratų yra, nei čia vairo, nei čia salono, viskas suplyšę, vairas suplyšęs, salone visur drėgmė, va čia surūdyja, faros surūdinė, taip kaladėlės, tai kaladžių dar nėra, tai važiuoklės nėra, čia va kažkokia plasmasė iškrito jau. Tai va, bet kokiu atveju čia yra 500 eurų, tinka, netinka, tada ačiū jums už sutrukdymą, nes daugiau čia nėra ką veikti. Mes kol kas atsijungiam, paskui pranešim. Ką, Mondėvo nenupirktas, moteris ten visus bando apgauti, visiems siūlo, mes va tik išvažiavom, vėl pradėjo, čia kitiem kolegam kolegos skambina gale, su Robertu bendrauja, siūlė ir visiems sako, kad nėra traukos, o iš tikrųjų yra dėžės defektas. Ieško durnių, bet ir tai tokie biški. Išgėrus moteris tokia irgi tokia labai protinga netrodė, matai, bet iš tikrųjų nekvaila moteris. Durnių toliau ieško. Bernardas jau ten gydė ją. Aš vieną kartą jau buvau. Jis pas ją buvęs irgi nieko nepirkęs, ne? Ne. Sakau, hitra moteris ten. Tai tiek to vakaro kol kas. Įkišai kelią, nieko čia gero nėra. Ir vėl. Ką, padėjau Bernardui? Tiksliau Bernardas man padėjo važiuoti, bandyti atsivaryti mano automobilį nupirkti. Kas nepaėjo? Aš padėjau Bernardui. Bernardas pas mus dabar, buvo Robertas, dabar Bernardas. Jau juokingo automobilių supirkimas. Ar jūs matėt, žiūrėkit, čia yra Polo, ne? Polo. Bet šitas Polo yra ne bet koks, o yra sedanas. Čia, žinokit, Vilniui, žinokit, tai čia labai retas automobilis. Bet mažai ir jie kūro, visai neblogas kėbulas. Praeit naujo technikinį, gal kažkas į Bolt Food ar nupirks Bernardai, a? Gal kažką domins? Galite kreiptis pas tave? Mašiną senį nespėsit nugriebti net, pagalvokit. Dužvarinė gal į servizą pas tave, Bernardo servizą, žiūrėkit. O, Bernardas įrankių turi 2 dėžes. Ai. O, atsiprašau, čia jų 2 servizas, neįkristi duobė. Žiūrėkit, o turi vieną pralygintuvą. Vieną almas skolingas ar pralygintuvą. Ai, žvakė čia, kur aš įsikroviau, man atrodo, ar ne? Ir va turi įrankių, va.
Ai, ofisą dar jie turi, sakė, nori parodyti savo. Žiūrėkit, čia pas jūs futbolo dangos sienas. O, eglutė yra papuošta. Ne, nu nėra blogai, šiai visai čia miela. Galit kreiptis, mes paremontuosim pigiau negu Almanas. Nu jo. Jie pigiau paremontuos, o Bernardas jau tvarkosi, kad žiūrovai negalvotų, kad jisai nešvaruolis pas mus. Nu, užvažinėk, Bernardai, su savo juokingu automobiliu. Bet gerai čia. Pigų, gerai, rajone. Bernardas šitą mašiną prieš savaitę sutarė. Kol, žmonės galvoja, tai man atrodo, katalizatorius įpjovė. Ant dobės užvažiavo, žiūrėk, tai kris dar į dobę. Gal ir kontento tai bus. Kas sulūžęs? Žiūrėjau jau vieną kartą. Ai, duslės sulūžęs. Nu va, Polo universalas. Nu va čia. Oi, atsiprašau, būtų dar universalas primės. Sedanas. Polo sedanas. Bet čia aš manau čia kažkokia diduko svajonė. Išsimk savo tą. Tai čia viskas čia yra neblogai. Kokių sutarčių pinigus kainuoja? Ne, tai susimesim. Tai ką susimesim, ant ko? Ant dažų. Nu nesvaig, nu. Tu vis sutartis paimsi. Nedaugiau. Ne, nu tai Jam tai pinigus. visą pokštę duok. Kada tu man davėjai? O čia va, 2 starties gyventojai. Nors turiu, bet žinok, kad savo naudotą gainą. Nu, sakau, žydas šitas, bl**. Ką, kavos pakviesi? Jo, aišku. Į Panevėžį tik. Ai, važiuosi į Panevėžį? Tai skambint. Bet jau Robertas namo nori. Į Panevėžį 2 minutės. Nu ką? Ir dar sakė, jie važiuos už to juokingu. O dar liko ten pusę bako dizelio? Ai, jau nebe. Bet čia būtų dar liekęs už to juokingu automobiliu. Žiūrėkit, Bernardas skambina Pirikupui, paklausom. Ką sakė, Jungas Sekalbė. Alio. Iš Vilniaus išvažinėja dėl Marsiuko. Okay. O ten viskas, ten tik tai kėbalas, taip davažiuosiu, viskas, jokių bėdų nėra ten maždaug. Nu, ką žinau, kur esi važiuojasi. Ten dėžė dirba, viskas, nu. Dėžė dirba. O kas ten gali būti blogai? Nu, ką žinau, sakau, kur esi važiuoja, viskas gerai, nieko netrodo, kad būtų. Nu, tai tvarkoj tada, išvažiuoji iš... Garantija, kad negrįžti. Išvažiuoji tada iš Vilniaus. Gerai. Ten perrašymas viskas yra, ne? Jo, perrašymas yra. Tvarkoj. Bernardai, jis kalba kaip Pirikupas. Perrašymai yra. Perrašymai yra. Perrašymas yra. Jo, sako, perrašymas yra, paskui sako, kaip ten davažiuos? Nu, važiuoja, kur jis važiuoja? Taigi mes visą laiką taip sakome. Nu. Taip pat, kur jis važiuoja? Kur jis važiuoja? Bus kaip Škoda mano, va tokia pati. Robertas, va, Škoda nupirkęs ten tokia. O, Robertai dar sunkvežimį turi? Niekas Gali neperka? pareklamuoti. Malkovežys. Niekas neperka? Ai, va, vienas iš, pas mus Robertas rajone, šiaip pat Robertas iš tikrųjų, čia oficialus juokingo automobilio autoparko savininkas. Vienas va iš jo juokingo automobilių, Malkovežis šitas, bet jau į patį reikia, man atrodo, vežti kažkur prie Malko. Va, Roberto Jetta. Kokį dar čia juokingo automobilį turi? Jokio? Ne, neturiu daugiau. O, tai va, gerai, sėkmės tu, Robertai, važiuot. O Panevėžį? Važiuojam kartu. Ne, važiuoju namo. Parodysi žiūrovų, Gerklę skauda. iš Pirikupo perkamas mašinas. Ai, na, aš žinau, kaip bus. Skambėjo, kur esi važiuoja. Aš žinau, kaip bus. Nuvažiuosit. Aš irgi žinau, Nu, tame ir bėda. nuvažiuosit ir karočią ragas ten bus ir... Jisai ir sakė, kur jis įvažiuoja, atvažiuos, ten sėdinių nėra, dar ko nors nėra, karočią. Oi, Bernardas dar prieš važiuodamas sugalvojo mašiną pasiremontuoti. Ką tu čia žadi patvarkyti, Bernardai, šitą defektą? Izoliacija atnaujinta. Parodyk. Atnaujinti izoliaciją? Šitą izoliaciją rašės atnaujinti? Mes lenkščiai geri. Slinkščių gerių tikrai nesupūvė. Nu, tikrai geri. Reikia nelūpti. Nu. Ką, Bernardai, sveikinu. Laimėjus kelionę į Panevėžį, pas Pirikupą. Pas Pirikupą, kur kūrės įvažiuoja, jo, perrašymas yra. Kūrės įvažiuoja, tai jūs įsivaizduokit. Jo, iškarpas. Aš gal net galvojom kamerą galbūt. Pakurs pajuokins jūs publiką, nes vakarė, ten aš įsivaizduoju, koks ten grabas. Atvažiuosi, pacukai smirdės mašinui, 100%. Pacukai smirdės, kas dar ten bus. Tai va, nu daug dievė ten bus geras variantas. Kas čia kito Panevėžio? Kas čia yra, Roberta, kiek čia kilometrų iki Panevėžio? 100? Oi, tai čia 2 dainos, 130. Dar būtų labiau, jeigu su šita važiuotumėt. Tai tiek šį vakarą, viso gero. Labas rytas. Šiandien trečiadienis, ką jis mums duos, neįsivaizduoju. Einam, atvarėm pas kolegas. Pirikupos pranešim jiems džiugią naujieną. Artūras buvo pas mus biškį
Mašiną savo paprašė pasitvarkyti, negalėjo parduoti, mes jį sutvarkėm, einam pranešimėm šitą džiugą naujieną, pažiūrėsim jo reakciją. Rytas, gal šiandien kažką netyčia nupirksim, gal kažką parduosim, pažiūrim, kiek čia yra žmonių, kas čia yra. O, zdarova. Labas dienas. Išjungit, prašom, šitą garsą, negalima jo klausyti. Kodėl ne mano YouTube'ės kanalą čia rodo? Zdarova, pacanai. Kas gera? Nieko gero. Nieko gera? Artūrai, kas gera? Nieko. Turiu tau džiugių naujienų. Sutvarkėm tavo Mercedesą. Nuostabu. Kaip tavo nuotaika, noriu pažiūrėti? Kaip tu? Pasakyk, kainą. Pradėk tau, kiek kainuoja. Oi, kainuoja daug. Kiek kainuoja. Artūrai, remontas kainavo, sakė, 70 eurų. O, matot, Robertai. A, jūsų... Audi sutvarkyta. Audi dar... Audi biški dar nesutvarkyta ir... Bet va šiandien irgi aiškinsis, Robertai. Nuostabu. Nuostabu. Padyksim gerą komentarą jūsų servisui. Kaip jūsų rytas? Tai kada galima atvažiuoti pasiimti? Tai dabar galiu aš tai nuvežti pasiimti netgi. Kaip rytas? Nuo 8 ryto mes sėdim šitam va. Jo, ir... Man jau telefonas liko 10%. Pas man irgi va reikia pasikrauti. Ir kaip jūs vyrukai gyvena, tu pasakokit aš. Gero. Aš eisiu, nieko gero? Ne, pasiūlymų, kad nulis aš ir pats žinau. Aš tada atvažiuoju pafilmuoti. Jo, atvažiavau pafilmuoti. Žiūrėt, kaip sekasi. Artūras va normaliai matau. Robertas kažkoks iškart linksmas, dabar jau liūdnėja. Nuotaka kaip pas mane vakar. Miestas važiuoja, pas mane Audi dar nevažiuoja. A kai vakar su Bernardu baigėsi? Valandai kalbėjau, kad nevažiuot. Valandą? Nevažiavot. A kur ponas Bernardas? Atlėkė? Kodėl jis dar nedirba prie savo juokingo automobilio? Kavos, arbatos? Blemba, tik atsigeriau iš nuo kavos. Tai kol kas nenori, tai vat. Tai va šaika laikosi, žinokit, taip atrodo perikūpų rytas. Jau toks šį rytas, jau 10 valandų turbūt. Nuo 8 čia sėdim. Na, nuo 8? Tai va, bent vienam vieną džiugį naujieną įnešiau. Aš pagalvojau, kad viskas gerai. Vakar prisižiūrėjau motyvacinių video, visokiausių Instagram ir visur kitur. Sakė, reikia džiaugtis gyvenimu, aš dabar bandysiu. 5 dienas va, šypsuotis, būtų viskas gerai, žinokit. Pinigų nėra, nieko nėra, variantų, bet viskas gerai, aš laimingas. Sakė, tada viskas bus gerai, pabandysim gyventi taip. Tai va, tai kol kas tiek. Ką čia bairių bus kokių? Neišjungti ar palikti, galim palikti. Čia pagabinkit, atvažiuos, bet Darius su Bernardu. A, dar jie atvažiuoja? Gal prisijungsim, kaip jie atvažiuos. Gimtadienį šiandien Roberto! Kas čia? Gaila, kad ne mano gimtadienis. Žiūrėk, tortas, viskas. Ne, Robertas, sėk. Matai, kaip pas aš čia linksma būna. Linksma negu pas mane. O, zdarova, ką čia filmuojat? Čia dar jau tas tortas, kur nuo kalėdų pas tai, ką tai buvo? Ne. Čia naują nupirkai? A, tai čia šitą, tai tu čia kvietei visus tą tortą valgyti, aš gautas tortas įspūdingo dydžio. Paėm šlyžiai, šiandien. Įspūdingo dydžio. Bernardai, ko tu neruoši savo juokingo automobilio? Klausyk, skambino tą bobą, už 500 man tą mašiną duoda, kur vakar žiūrėjom. Ne, visam Viliui persilį, man tai du kart skambinu. Reikia pirkti. Reikia? Nuvažiuoti, paprikolinsim į Bernardą. Jo? Tai už 4, sėk, pirk. Nu, atrodo buvo. Pirksi, Bernardai? Duosi pydėsi man. Nu, ir tai va, įdomus jums toks kontentas, kaip mes sėdim ir rytais vašnekam beleka. Galim net, žinokit, podcastų laidų užvesti, norit. Perikūpų. Kaip mes vakar sakėm, pokalbį, kaip mes... Nepatogus pokalbiai. Nepatogus pokalbiai, norit laidą padarysim. Robertai, kad ir žaidėjams ir bitėlis. Paduokim pagalbį atsisėsti. Audiniai, prikiai. Kas? Diržas. Havala. Nu, generatorius diržą, karočią. Nu, va. Ir jis aplyšo jau, karočią. Darė. 400. Ne, tai aš galvojau, taigi aš alkūninti keisiu, veliną. Nu, prie to pačio diržą pakeisim. Nu, bet prie tą pačią diržą pakeisim. Jie atgal pasiėmė, rankai. Nu, Atgal žmogaus. nu, nu. A ten diržas tiesiog. Teisingai, tokius sąžininkas pas mus perikūpas, Robertai. Ar ne? Jo. Kas ringiausias čia Robertas? Darės. Ta ir nuotarį baigsim. Dariau, šitas tortas toks surūkęs, kad net čia smirda. Geras, nesurūkęs, bet Man kažkas. atėlį reikia. Ir dabar jis 25. Nu, bus juokingų bairių, išjunk kamerą ir palikt. Išjunk kol kas podcastą šitą. Dar nepasiruošę? Ne, jau įsiliejom, paskui naują. Tai va, paskui pakomentuokit, ar jums įdomu, kaip mes va taip susitinkame. 1, 2, 3, 5 perikūpai. Ir ryte šneka kažką, kažkur apie kažką. Jeigu patinka, komentuokit. Ir siūlykit man automobilius, kol aš nebankrutavau ir neuždariau šito kanalą.